jeigu po truputį sieki karjeros kažkokios, ar darai verslą, ar kažką, tai tiesiog save analizuoji labai stipriai. Ir supranti, kad laikas bėga, gyvenimas bėga ir nevertas jisai išvaistyti kažką. O verslas tai yra bandymai. Bandymai. Tu bandai tą daryti, nesiseka, perini į kitą vietą. Ir 3 metus atidirbęs aš supratau, kad šitas verslas yra labai imlus laikui, tai yra labai daug turi padaryti, bet nedaug gali uždirbti. Labai lėta plėtra gali būti ir taip toliau. Ir aš susėdau su akcininku ir sakau, aš nenoriu toliau dalyvauti. Tai reiškia, kad aš pasakysiu iš savo patirties, kad jeigu jūs ar pradėjot, ar pradėję, ar pradedat verslą ir ta prasme matot, kad ar nesiseka, ar nesuprantat, ar nemokat, stengiatės, bet vis tiek blogai, tai nebijokit paleisti. Ta prasme, parduokit, uždarykit, paleiskit, pasitraukit į kitą veiklą ir patikėkit manim, nes kuo toliau bus, tai tuo blogiau. Aš daugiausiai dirbau ir dirbu didmeniniam versle. Ir galiu pasakyti, kad patirties jau sukaupiau, nes jau dabar, kai antroji įmonė dirbu, tai suprantu vieną, kad jeigu iš esmės tu gali integruotis ir tau sekasi, tai paskui gali ir plikam šukas parduoti, ta prasme, gali dirbti bet kur. Gali šiandien pardavinėti, nežinau, blynus kebabam didmeną, o rytoj šukas, o kurį džirklės, o dar už kurį, nežinau, balionus ir taip toliau, nes sistema yra tikrai viena, jinai yra senai išrasta, tai tiek, kad kiekvienas verslininkas įneša savo, nu kaip asmenybės, ta prasme, kažkokių niuansų, dėl to jisai tampa kažkokiu išskirtiniu. Ta prasme, lyg tai 15 įmonių pardainėja pieną, bet vieni perka tą, kiti kitą, nes visi mes esam skirtingi, tai taip kaip jūs turit skirtingus poreikius ir jums patinka tik tai tas pienas, tai taip lygiai ir verslininkai, jie vat jis taip mato tą pieną, tą etiketę ir tokius gamybos būdus, o kitas visiškai kitaip. Nu ir kiekvienas pagal tas mišrės grupės jūs bandu sudėlioti, iš tikrųjų. Nes kas yra verslas? Verslas iš esmės yra patikėjimas pinigų kitam žmogui, vienas kitu. Ta prasme, tai ką jūs mokat, tai jūs patikit, reiškia, jūs įtikina ar per reklamą, ar asmeniškai žmogus, ar jūs nueinat, paragaujat, ar pamatot, nes veikia, žinot, kas reagavos, lė, burna ir klausa, iš tikrųjų žmonės. Ta prasme, jūs sakot, kad neveikia šitos televizijos reklamos, tai jūs neteisus visiškai. Net jeigu jūs virtuviai darot valgyti ir pasileidę teliką, patikėkit manim, kaip jums plokštelė suka. Ir jūs paskiau, kai ateinat į prekybos centrą, tai irgi patikėkit manim, kai jūs net nejučiom paimat tą produktą. Nes, nu, ta prasme, taip jau yra amžiais, nuo kada sugalvotas marketingas. Tai va, tai ta prasme, žiauriai gerai. Jeigu tikit ir tą daro, tai tikrai pasiseks. Svarbiausiai ambicijos, svarbiausiai užsispyrimas, nes tikrai lengva nebus niekad. Ir pinigų trūks, ar galim pasakyti. Ir visko, ta prasme, ir laiko, ypatingai laiko trūks. Ir dar šeimas, jeigu turėsit, reikės kažkokį tai laiką skirti ir taip toliau, tai jeigu jau sugalvot pradėt verslą, tai žinokit, kad šitas barabanas 24 valandas per parą suksis. Tikrai skirtingai negu nuo samdomo darbuotojo, kuris gali 5 valandas daryti duris ir išėti savo ramiai ir ten leisti laiką su draugais ir taip toliau. Suksis, gulėsit, čiukšt už 12, o dar tą nepadariau, bet reikia padaryti. Greitai užsirašau. Dabar asmenu, kur suokai. Kokio pradinio kapitalo reikia, nori būti savo įmonė? Savo įmonė. Žiūrint, kokį įmonę nori būti. Taip, man yra tokia idėja, pirmos pagalbos nori. Čia būtų tokia idėja. Aš tai visada galvoju, kad, nu kaip pasakyti, aš tai UAB'us įkūrinėjau, bet aš UAB'us įkūrinėjau dėl to, kad pas mane biznis iš karto pastatytas ant verslo partneriavimus su užsieniečiais. Jiem labai ilgai reiktų aiškinti, kas yra maža bendryje arba individuali įmonė, ta. Jiem lengviau pasitikrinti per draudimo kompanijas tarptautinės, ar tu esi normalus, neprisiskolinęs ir taip toliau. Tai man geriau vaus. O šiaip, jeigu veikla labai nedidelė, tai aš sakyčiau, reiktų apsiriboti individualią veiklą, maža bendryje, nereiktų. Tad jeigu IKEA, tai tikrai visi žinai. IKEA. Kaip? Kiek? Spaldės nekuo.
Nu taip, taip, tai iš tikrųjų aš, nežinau, aš tik kažkų knygas skaičiau ir kiek domėjausi, tai, tai iš esmės jų startas pas didžiausias buvo tada, kada jie lengvai fabriką atidarė. Šuolis pas didžiausias. Už tai, kad buvo labai didelė darbo jėga, iš karto galėjo atgal į Skandinaviją vežti baldus ir plėsti tinklą, išplėtė ten tinklą, su šitais skirtumais užaugino milžinišką kapitalą ir toliau ėjo į vakarą, į Aziją, visur. Nu ir aišku, dar ten šiaip sprendimų visokių tas verslininkas pridarės. Ten, kur žmonės nemato auksinės monetos, jisai visur pamatydavo. Kaip, pavyzdžiui, Kinijoje, jisai atvažiavo ir buvo šiukšlynas didžiausias. Ir jisai sako, aš noriu šitą šiukšlyną nupirkti iš jūsų. Tipo, nu, pigiai. Šitą vaitį. Sako, aš čia pastatysiu prekybos centrą didelį savo ir čia pas, jūs, pas man jūsų milijardai tų jieno, kieno ten sugrįžo. Ir jie visi juokėsi. Tai jisai investavo milžiniškus pinigus, padarė, reiškia, iš to šiukšlyno, kad gamintų kurą, šilumą savo. Taip sutvarkė, kad dujas viską gamintų ir ant viršaus pastatė tą, dabar tas prekybos centras stovi ir ten aš neatsimenu dabar tiksliai, bet per pirmą dieną ar tai milijardo, du jieno, kiek jiems prekiamušų, milijonų, šešimtą ir viskas dabar žiaurės, tai va, tas yra toksinius. Tai aš nežinau, ar atsakiau į klausimą, ta prasme, kiek pinigų reikia, priklausomai kokią formą ir priklausomai ką tu nori pradėti. Tai aš sakau, formos tai galima suvairinti. Tai tu gali iš viso susirasti kokį kitą juridinį vienetą, tavo šiai ar kažką, nežinau, draugas, kolega, ar pusės ir pusbrolis, ar kažkas turi per juos žaisti. Susitarti, pasidalinti, vykdyti, įsidarbinti. Ta prasme, variacijų čia yra pilnas. Tu turi visada, verslas tai yra tai, kad tu turi visada ieškoti kuo mažesnių sąnaudų savo. Tai ta prasme, tu kur randi, kad tau ten pigiausiai ir tu geriausiai gali iš to dirbti, tai tu ten nedarai. Tai perspektyvos mano nuomonė net geresnės dabar yra, sakykime, regionuose, rajonuose, realiai paėmti. Nes ten nepastatysi agropo vilkaviškį. Neapsimokėti. Tai negu kad ta prasme kitur. O ateitis tai paprasta, jau jie yra pastatyti, labai sudėtinga kažką sakyti. Aš galvoju, jeigu tai bus labai išskirtinio pobūdžio kažkokios tai prekės, produkcija, į kokį segmentą žiūrim pataikys. Ir kokioj vietoj netgi tam pačiam įmui, va, žiūrėkit, aš iš tikrųjų labai stipriai pasikendu Lietuvoje gerų žuvies restoranų. Nie, Lenkijoje iš karto sienos gali sustoti. Suvaltos ir žiauriai gerų žuvį pavalgyti. Šviežiai gerų žuvį. Čianais yra tragedija. Dabar Vilniuje už žuvį atsidarė parduotuvę, kuri nusipirko automobilį, kuris pritaikytas šviežios žuvies režimui. Ir kiekvieną rytą iš Klaipėdos į Vilnių važiuoja šviežios žuvis. Ten pasidainė. Ten yra brangesnė negu maksimui tos ten. Nu kažkokios, tos paplėkis, paplėkis ir nukimai. Tai jos brangesnės, bet jie surado, ta prasme, jie pagalvo, kad tai Vilnius, tai yra daugiau uždirbantys žmonės, plus Užupis, ten vėl, ten Zokas gyvena, ir taip toliau čia įmonės juodas, bet ta prasme, kad jie į segmentą pataikė, ir pas jos eina ir perka žmonės, kurie nori šviežios geros žuvies, tik pagautus ryte atvežtos ten į krantą, tai eina pas jos ir perka, tai pas jos bus verslas klesti. Lygiai taip pat kažkokios tai itališkos, va, bonjourno pavyzdys labai geras. Jie kažko įsiskyrė, bet jie iš karto aukštas kainas pritaikė, bet žiauriai geras sortimentą maisto. Nedidelį, bet labai teisingą. Ir labai skandą, visada šviežia. Ir ten pilna. Ryšininkų kieme. Kitaip pasielgė, ne? Jie pradėjo renginius daryti kažkokius viską, plus toks būdėmiškas negalis. Ta prasme vėl, ta prasme kažką pataikė, ne, užsidarė tas plius plekė, kažkiek tai biškį pliuso pridėjo. Nu, ta prasme, gali čia analizuoti tik vienas kitai, bet iš tikrųjų, kaip tu pataikysi, jeigu aišku tu, aš žinau, čia kirpėjo yra, bet ten neįsižeidžia, atsidarysi standartinę kirpyklą, penkiaukščio, pirmam aukšte, ten paprastas, su plastikiniais langais pastatysi dvikėdės ir kažką,
Nu, aš nežinau, bus labai didelis sėkmė, nu nebent labai jau ten nebus aplinkui, kur atkirtis arba labai už žemės kainas. Tad irgi negaliu sakyti, kad visiškai negalės pataikyti, gal bus kaip tik labai, nu, tavas nelabai gerai. Bet gal nuo to pradėtų, gali tai būti, tik tai ta prasme priklausys, supranti, viskas priklauso nuo to, kiek tu laiko įsilaikys. Jeigu, pavyzdžiui, tu gali savo leisti, 2 metus turėti nuostolį to kirpyklą, ne? Nu, tiesiog, ir tada savo kaupti klientų ratą. Aš žinau dėl to, kad mano sesė kirpė. Gurnikė, bet tik jūrinkė. Tai jeigu tu ta prasme turi kažkokį kapitalą, kur turi, gali savo leisti nuostolį, jeigu jisai toksai bus, ir kaupti savo klientų ratą tam, kad daryti saloną geresnį vietoj, nes vėliau jau pas tą klientą už jos bet kur. Tai va, asmenis ryšys, mano akcininkai labai gerai angliškai vardinė, intimisi, nu kaip intimumas. Tai kuo jisai didesnis, tuo didesnės sėkmės smulkiam versle gali turėti, nes aš žiūriu, vat, labai paprastas dalykas, aš dabar gyvenu Žaliakmenį prie Zanavykų turgaus, yra 2 parduotuvės. Viena, kuris senai atsidarius, bet ten tokios visos. Kaip nuo 8-8, toks vietų duos, tai tik vadotų, ką nori, įmuštų ir sakytų, net nepasakytų. O kita parduotuvė atsidarė nesenai, prieš pusę metų, dirba būdų savininkai, žmonas su vyru, nu tai ten. Įėjim, sąjungas prieės 5 duona. Atsivežiau naujo laus, tas anas, aš šitą mėgstu, aš aną mėgstu. Važuvytė šitą šviežesnį, šitos dešros nepirknės ir tokia mesėmėsim, supranti? Nu tai jis tave myli, kad tu pasėtėjai. Nu tai viskas, aš ten nekeliu į tą ponių rojų ten daugiau kojų. Eik nu pas šitą, nes man jis smagu apsipirkti. Nu, už tai, kad man bendrauja, manęs laukia, nesvarbu, 10 minutų ar 8. Tai vat čia va ir yra skirtumas. Tai vat dėl tos kaip pikos. Tai vat jeigu tu susirinksi per 2 metus tą klientų ratą ir jau galvosi, kad jau jis yra toks, kad jau tu čia jau neturi nuostolio, labai gerai uždirbi, bet galvoji, kad nori prestižiškiau kažką padaryti, ne? Automatiškai galėsi paslaugų kainą pakelti, kaip pavyzdys, ten gal daugiau turtingesnių prisitraukti, kaip pavyzdys, kaip toliau, tai ok, galima atsidaryti. Taip ir yra daug padaryta, kur. Bet tai pradžiai yra. Taip. Aš nieko nesakau, taip, galima. Aš nesakau, kad negalima. Bet aš noriu tik pabrėžti, kad tik tai tada, kada reikia. Ne šiaip sau, kad aš darysiu verslą ir nupasimtų. Tai čia yra bėda. Tai ta prasme, tikrai įdėkit daugiau darbų į namų darbus. Paskaičiuokit viską. Ar tikrai ta prasme reikia, nes aš galiu pasakyti, nieko nėra geriau, nes yra tik ateina kažkada stadija. Jeigu iš tikrųjų ateina stadija, kad reikia kapitalo, tai tu gali vėlgi nebūtinai per banką paramas prisitraukti, gali investuotus prisitraukti, gali į verslą pasikviesti kažką, kas turi pinigų, bet nori juos investuoti. Ta prasme, variacijų labai daug, bet tikrai tik tai tada, kada reikia. O ne taip, kad reikia pinigų. O patalpas geriau, kad pačiu pradžioj, ar nuomoti, ar rinktis? Dabar dėl patalpų labai geras klausimas. Aš iš vis siūlau visada nuomoti patalpas. Visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Pasakysiu dėl ko. Už tai, kad atsiminkit vieną dalyką. Jeigu turite automobilius, reikia tvarkyti? Reikia. Ir nieks už jūs nesutvarkys ir už jūs nesumokės. Tai lygiai taip pat, reiškia, aš visada nuomuoju patalpas. Tai dažniausiai generalinius kažkokius tvarkymus ir pakeitimus daro savininkas. Tai jau investicijų nereikia. Jūs kažkokius smulkius galite remontus suderinti, pasidaryti, ne? Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, jūs visada galėsite migruoti. Pavyzdžiui, jums čia nesiseka. Nutraukėt nuomos sutartys, nuomavo šilainiuose nesiseka, nutraukėt nuomos sutartys, nuomavo senamės ir taip toliau. Ta prasme, jūs galit būti šalia klientų. Čia yra, ta prasme, tokie, mano nuomonė tokie patys didžiausi privalumai. Ir plus, jeigu tau nedaug dieve kas nors blogai ir tau reikia greitai likviduoti turtą, tai galėtų greičiau ir nelikviduoti. Tai ant galo aš tavęs atims ir turtą, ir viską.
Tai mano nuomonė asmeninė, kad aš tai, aš asmeniškai ką darysiu visą gyvenimą, tai tikrai tik nuomuosiu pagal ilgą laiką. O kiek kainuoja marketingas, sakykime, jūs įsikūrėte verslą kažkokį nuočių derinį? Kiek maždaug sąnaudos? Partizaninis marketingas sako, kad reikia padaryti maksimalų šoko efektą su minimaliom sąnaudom. Ir yra vienas labai geras pavyzdys, aš visiems pasakosiu. Amerikoje buvo trys knygynai, šių dideli, stambus, jie konkuravo tarpusavį. Ir vienas vidury toks nedidelis, ai jisai neleisdavo kainus, mažiukas, ir jiems paleisdavo. Nu ir jie ten 20% nuolaidų, 30% nuolaidų, 40% nuolaidų ir taip. O partizaninis marketingas, kai jam jau pritrūko pajamų, jisai galvoja, nu tai pas juos eina, pas juos pas mane iš vis nieks neužeina. Tai jisai virš savo parduotuvės pakabino pagrindinis įėjimas. Bet šiaip čia tie mechanizmai, žino, atsirado dėl to, kad atėjo krizė, visi lygtai pinigų turi, gal dar toj painytėj, bet nežino, kas čia bus. Nu tai protingi žmonės, tokie marketingis, tai galvoja, reikia vis tiek iš jūsų kažkaip išlūtos pinigus. Ir pradėjo ieškoti mechanizmų. Tai atsirado grupiniai kartu, nuolaidos, dienos akcijų, ne dienos, 5, 6, 15, visko, ko tik nori dabar. Jisai šoka prieš jūs, kad tik pirktum. Principė taip, aš galvoju priklausomai nuo įmonės be abejo, bet vienokio ar kitokių atvejų šiandieną be marketingo veiksmų mes tikrai neapsieisim, tai nesvarbu net kokį įmonę. Už tai, kad iš tikrųjų tai jau yra, tai jau jaugia į kraują ir jeigu tu tą prasme nedarysi, nu nebus matomas. O kiek į tai reikia investuoti, tai tiek, kiek tu gali. Ar tu investuosi savo žinias, ar tu investuosi į žmogų, tai šiaip aš tai siūlyčiau bent pradžioj tai pasigilinti patiem į niuansus, marketingo veiksmus kažkokius, jeigu. Nes galiu pasakyti, kad tai nėra labai sunku, galit paskaityti kelias knygas, ten tikrai viskas yra išdėstyta, bet nes marketingistai, tai žinokit kaip advokatas, tikrai, nes galiu papasakoti trumpą anekdotą. Buvo kartą iš kartos advokatų šeima, senelis, tėvas ir sūnus. Nu ir jau tėvas su seneliu dirba, sūnų perdavys. Nu ir sūnus. Turėjo ir bylą turėjo vieną, ir senelis, ir tėvas, ir tą pačią bylą, ir atidėjo tam, reiškia, sūnus. Nu ir tas sūnus grįžta vieną dieną, ta prasme, visas patenkintas įeina. Senelis su tėvu vakarieniauja vyno įskyrė, žinot, advokatą. Sako, tėvai, seneli, viskas, ta byla įspręsta. O atsako, durbis, tai iš ko dabar duona valgysi? Tai lygiai taip pat marketingistai, priklausomam kokio užsišoksi. Jis tau gali procesą tiek ištesti ir pasimt tiek pinigų, arba kitas gali padaryti per dieną. Lygiai tą patį, tos pačius veiksmus. Dėl to iš tikrųjų visi sako, kada čia pradėtas laikas tą verslą, tai šiuo pasakysiu, nėra nei blogo, nei gero laiko. Jis visada yra, jeigu jūs pasiruošę darykit, nes patikėkit manim, 100 metų kompanijos atgyvena ir yra ir suvalgomos, ir parduodamos, o aš naigeriai dirbau 100 metų, jinai įkūrė buvo, reiškia, du broliai, vokiečiai ten 1904 ar 4, aš neatsimenu. Tai vienu žodžiu atėjo laikas, jau ta prasme tie du broliai, nu, buvo vyresni, dar pagimdė po du sūnus, tiek ir tiem keturiems sūnum paliko tą kompaniją, jie valdė, vadovavo ten viskas. Bet jie patys jau ten buvo, kas 2 metai ir jau pamatė, kad prie pensijos nori golfą žaisti, susidirbo, paėmė ir pardavė tą 100 metų kompaniją ir viskas, jinai žemėl, patingų. Tai atsirado kitam visiškai, gal naujam šviežiam, absoliučiai galimybės, nesvarbu, kad nupirko kitas ir veikia toj vietoj, bet gal filosofija pasikeitė, gal nepatinka tom rinkom, kaip naujas savininkas dirba ir tau atsiranda galimybė. Prašau, kur daryti? Todėl nėra gero, nei gero, nei blogo laiko. Laikas yra visada, jeigu norit, tikit, tai imkit ir darykit.